Mažeikiai, vis tiek gimtojo miesto klubas, čia karjera pradėta, ar visada žinojai, kad į karjeros pabaigą norėsis grįžti čia ir ar čia gal tas siekis sugražinti gimtojo miesto komandą į LKL privilioja? Kad sugrįšiu čia, tai aš taip visada galvojau, kad būtų gerai, kur tai pradėjai ten ir pasibaigti, o kad viskas taip įvyko, nu, kad esam šiais metais LKL, tai čia yra rezultatas tai nuo sezono ir tiek. Praėjusiam NKL finalo ketvirtį, kuris ir atvėrė duris Mažeikiam į LKL, teko gintis prieš, pavyzdžiui, prieš Matėjų Kryvą, kuris 18-metis, bet didelis milžinas, žodžiu, netenka kartais pagalvoti, kad šiaip laisvai galėtum būti kai kurių žaidėjų tėtis jau dabar. Tenka taip pagalvoti, tenka, taip. Nu tai pats tas amžius toksai, nu, aš dvigubai vyresnis, nu tai. Nekeista? Aš jau prie to esu įpratęs. Ir šiaip, vat, per karjerą save teko išbandyti ir nuo žaidėjų iki centro polėjo. Galvojau, kuri pozicija pačiam labiausiai prilipo, kokią norėtų matyti savo Wikipedijos puslapį jau vėliau po karjeros pagrindinę išskirtą. Ir tegul būna ten parašyta, nuo tai pirmo iki penkto jau, kai buvo, tai buvo, o kai ne vyresnin, kaip čia pasakyti, jau čia tas automatiškai taip gaunas, nes tu gaunis ir sunkesnis, ir tai lėtesnis ir panašiai. Tai berods Mažeikė savo, kaip karjeros pradžioje, teko į žaidėjų pažaisti, ar ne? Ar buvo kažkaip? Žinok, tiek senai buvo, kad jau sunku gaminti. Bet jo, ten pirmo, antru gal kažkaip tai taip buvo. Prieš daugiau nei dešimtmetį, kai tarp Žalgirio ir Ryto vyko tos legendinės kovos, aršiausios visos finalų serijos, įsivaizduoju, kad tikrai nebuvo geriausi draugai su varžovų komandos žaidėjais. Kaip tas santykis keitėsi su laiku ir kaip dabar galbūt susitikęs su kokiu Jonu Mačiuliu, su Paulium, kaip Jankūnu, kaip bendravo? Tai aš su va, jūsų paminėtais visada žaidžiau rinktinį jaunimo. Tai tie mūsų santykiai buvo tokie, kad aikšteliai mes buvom varžovais. Bet už aikštelės tai viskas ok būdavo. Viskas, jo, geri santykiai, aš niekada su nieko nebuvau apsipykęs. Jankūnas, Mačiulis, čia pavardinsiu, yra nemažai buvusių žaidėjų, kurie tampa sporto direktoriais, klubo vadovais. Jankūnas, Mačiulis, Mažeika, Slanina, Matulis, Zavackas, Kaukėnas. Ir prie jų galima ir tave pridėti. Kodėl, kur tavo pagrindinis variklis, kad šitiek žmonių pasibaigia karjeras, o tu dar nori ir pažaisti? Nu, ai, kodėl aš tai noriu pažaisti? Nu, aš visada tai sakiau, kad kol sveikata leidžia, kol jaučiu, kad dar galiu, dar vis žaisiu, nes žinau keletą tokių pavyzdžių, kurie baigė anksčiau ir po to lygiau norėjo grįžti, tai maždaug per anksti visą tai padariau. Pavyzdžiui, Mindaugas Lukauskis jau atžaidęs, kai jam buvo 43 metai, tau dar iki to šiek tiek trūksta, aišku, bet ar esi užsibrėžęs tikslą, pavyzdžiui, iki 40 dar pažaist, kas būtų? Ne, aš tokio tikslo tikrai nėra, nes visada galvoju, kad galbūt yra paskutinis sezonas ir jisai baigės, tada žiūri kaip kūnas vasarą, kaip ta širdutė plaka ir taip panašiai, nes visų tai svarbiausia, bet kokia atvira sveikata.